Jūsų planšetinis kompiuteris gali tapti jūsų mėgstamu žurnalu. Google Play sistemoje įveskite jūsų mėgstamo žurnalo pavadinimą ir vienu paspaudimu jį įsigykite. Pinigai automatiškai bus nuskaičiuoti nuo jūsų kreditinės kortelės, susietos su Google Play sistema. Susieję savo banko kortelę su Google Play sistema, galėsite pirkti viską iš Google Play parduotuvės. Susieti paprasta. Pirmą kartą naudodamiesi programėlę įrašote duomenis, kuriuos Google Play sistema prisimins. Pinigai automatiškai nuskaičiuojami nuo banko sąskaitos, kurią naudojatės. Taigi tai prekę įsigysite vos vienu spustelėjimu. Na pavyzdžiui, už žurnalą Žmonės galite mokėti ir SMS žinutę. Vartyti žurnalus labai paprasta. Jums reikia pirštu perbraukti per ekraną, čia veikia visi prasti metodai. Dviem pirštais padidinsite vaizdą ekrane, iš arčiau peržiūrėsite nuotraukų detales, o tekstas išliks toks pat ryškus. Taip pat paprastai sumažinsite ir vaizdą ekrane. Privalumas, kurio neturi popierinis žurnalas. Tiesiog paspaudus bet kurioje žurnalo vietoje, rasite visą puslapių sąrašą. Galėsite lengvai ir greitai rasti norimą žurnalo vietą. Skaityti mėgstamo žurnalo National Geographic straipsnius bei žiūrėti įspūdingas nuotraukas bus itin malonu planšetinėme kompiuteryje. Paprastas ir patogus valdymas leis lengvai rinkti norimas temas. Skaityti mėgstamo žurnalo National Geographic straipsnius galite Google Play sistemoje. Jums reikia paieškos langelyje įvesti žurnalo pavadinimą. Pasirinkę žurnalą, spustelkite meniu mygtuką. Tuomet pasirinkite jums įdomią temą. Visai nesunkiai dviem pirštais padidinsite ar sumažinsite vaizdą ekrane. O taip pat ir spustelėję pirštuku pasirinkite kitą peržvelgti norimą straipsnį ar nuotraukų galeriją. O taip pat ir video, kurias galite peržvelgti šioje programėlėje. Skaitykite žurnalus savo planšetiniame kompiuteryje, nes tai paprasta ir patogu.